Su jumis Leonidas Donskis, aš esu Vytauto didžiojo universiteto profesorius, dėstau politiką, politiką ir literatūrą, politinės teorijas, politinių idėjų istoriją, žmogaus teisės, Šekspyro politiką ir panašius dalykus. Antrasis kūrinių blokas, kurį labai greitai norėčiau pristatyti, tai Tomo Moro utopija, Erasmo Roterdamiečio pagiriamasis žodis kvailybei ir Dantės dieviškoji komedija. Tai trys labai skirtingi kūriniai, nors turiu pasakyti, kad vienas dalykas, kuris juos sieja, yra tas, kad visi trys parašyti humanistų. Žmonių, kurie aktyviai dalyvavo lotyniškoje, ano meto Europos kultūrinėje ir intelektualinėje erdvėje. Tomas Moras, lordas kancleris, Henriko VIII Anglijos karaliaus dešinioji ranka. Rašytojas, filosofas, teisininkas, žemųjų parlamento rūmų kalbėtojas savo laikų, tapęs labai garsia valstybės figūra ir parašęs labai paslaptingą kūrinį apie tolimą salą, apie kurią pasakoja jam, Tomui Morui, Antverpene, jo bičiulio Petro Egidijaus arba Piterio Hilleso namuose, Rafaelis Hitlodėjus, portugalų jūreivis. Ir labai keistas kūrinys, kadangi jame persipina viskas. Moterų ordinacija, moterų tapimas kunigėmis, kas atrodo be galo modernu. Tuo pat metu eutanazija, kuri yra įteisinta utopijoje. Ir čia pat vietoj vos ne komunizmo bruožai. Uždara visuomenė, negalėjimas keliauti, priežiūra, privataus gyvenimo nebuvimas, priverstinė viešoji erdvė, keistas paslaptingas kūrinys, apie kurį daug kas manė, ji buvus satyra, socialinė satyra, o kiti manė, kad tai tiesiog Tomo Moro eksperimentas. O ką jai? Jo draugas, artimiausias draugas, olandų mąstytojas Erasmas Roterdamietis, parašo nuostabų kūrinį pagiriamasis žodis kvailybei ir savotiškai jam žino jų draugystę. Encomium Morie. Tai aišku, Morie reiškia kvailybę, bet tuo pat metu tai aliuzija į Moro pavardę. Kūrinys labai šmaikštus ir tuo pat metu be galo išmintingas, rodantis, kad žmogiškoji tuštybė ir kvailybė turi būti suprasta. Kai žmogus suvokia silpnybės, jis suvokia ir jų pavojų politikoje, viešajame gyvenime, valstybės gyvenime. Tad šitie du kūriniai atveria labai daug išminties ir, sakyčiau, labai šilta intonacija, kurią parašyti abu kūriniai. Dantės dieviškoji komedija – tai monumentalus kūrinys, tai garsieji trys kūriniai – pragaras, skaistikla ir dangus, kurie suvienyje, galima sakyti, didžiąją poeto Dantės ir Vergilijaus, jį lydinčio Romos poeto kelionę. Labai įdomi knyga, kurioje susipina viskas. Tuo meto italų istorijos apie karalius, įsimylėjėlius. Ten pat yra Francesca da Rimini ir Paolo Malatesta. Ten pat yra karaliai, nusidėjėliai, edukatoriai, pedagogai. Nežinia net, kodėl kai kurie patenka į pragaro ratus. Bet šalia nusidėjėlių, pragaro ir dangaus žmonių yra ir žmogaus gyvenimo branda. Būdamas vidutinio amžiaus, poetas patenka į tamsią gyrę ir tai yra tarsi viduramžio situacija. Išminties, savęs egzaminavimo, brandos laikas. Šitie trys kūriniai rodo, kaip galima nuostabiai atverti žmogaus išmintį, humorą, lengvumą ir labai gilią politikos įžvalgą. Tikrai renesansiniai kūriniai giliausia šių žodžių prasme.